Rankas, rankas, rankas. Keli, viskas, staigiai. O palauk, tu supakoju. Jau, kas tau, kurva, supakoju, meti viskas. Visa žolė, viską, ką, turi kokainą, maišelius, viską, acetonai, viską. Staigiai. Kur tu eini, kurva, vietu, stovi. Nu, pasitraukiu, kad pasijungtum. Ką čia darai dabar, kurva? Nu, pakoju. Kas pakoju? Kam tu tas šalmas, kurva? Šiai, ko? Kas, koks, kurva, nu tai šalmas? Ką nesu šalčiu, ką nesu šalčiu? Kas nesu šalčiu, ką turėjo? Turėjo 7 koksų maišelius, kokų lapų 20 ir acetonų 40, ai dar tų pačių maišelių 20. Šaibų turi kažką dar, telefoną, radiją, beleką, raciją? Turiu šo, 500 šaibai nu. Ne, tiek nereik. Dabar klaupkit, man. Parma. Ką? Nu. Nu. Dar čia važiuosi? Ne. Normaliai? Go! Nada.